Sveiki visi, šitą čia tokį video kaip patarimą, kaip haltūčiaus padarymą, kaip apeiti tam tikras, čia kai kalbėjom apie siūlių darymą, tai čia, kaip tu sakau, kaip aš darau ir kaip apeinu šitą vietą. Kai sakykim, naujos detalės, eina kapotai, kas ant tos detalės guli horizontaliai, pasiruoši viską. Pereini su hermetiko ginklu ir ten viskas gaunasi kuo puikiausiai, bet turiu vieną įdingą vietą, ant kurios nesugebu padaryti gerai siūlės, kad primintų originalą, tai visokių multivanų, karavelių, visokių šitų renuškių, plokščių šitą šoninių panelių jungimo siūlės, dažniausiai būna. Jeigu dar pusapvaliai, tai dar šiai taip gal padarau, bet vadinamą keturkampą su tuo specialiu angaliu, tą stačiakampę tokią siūlę padarytą yra man didžiausias košmaras, kokį galiu įsivaizduoti, kartais padarai galą, tai supjaunint posūkių šokį iš tako ir žodžiu prasideda eilinės bėdos. Tai dažniausiai ką aš darau ir kaip aš darau, jau jeigu atsivirinau tą detalę, uždėjau naują panelę. Ten taškiniu privirinau, paskui šitais dviejų komponentų vurto klėjais, kas įsispaudė, pilnai išdžiūsta, nupjaunu, ten paskui įtepu hermetiko, kad ir su pneumatiniu ginklu, ir su špakliuotė stipriai rėmės nubraukiu, nuvedu žemyn, palaukiu, kol išdžiūsta, pasišveičiu, jeigu biskį perteklėlė ausyra, šitą, kad tas hermetikas ten nusivalytų kas, paskui epoksidiniu gruntu, gruntas išdžiūsta ir tokio kokio storio tinka, nes yra įvairių šitų klijuojamų šitų hermetinių juostų, tokio storio, kurie atitinka originalė, paimi perklijuoji paliai tą vietą, kur turi būti ir principai tu turi tinkamą siūlės karkasą. Ir va šitą vadinamą tą duobutę linkimų į vietą paprasčiausiai pasiimi vėl kokio epoksidinių gruntų užsipūti, užsiglaistai, kokiu užbaigiamuoju glaistu ten tas vadinamas glazing putty užbaigi ir paskui vėl persigruntuoji, pasidarai sujungiamasis vietas. Šito privalumas priešingai vien tik tai, kaip tas sako, jeigu darai tik iš polisterio siūlės, tai polisteris neturi jokio elastingumo. Dar net rekomenduoju naudoti elastingą glaistą arba užbaigiamąjį, arba elastingą buferinį glaistą, tai tikrai jokių bėdų turėtų nekilt. Ir čia yra mano prakeikta vieta, bet mane toks dėdukas išmokino ką papeit. Tai va, tokiu būdu aš pasidarau siūlės karkasą ir jau jinai primena stačiakampė, plautis irgi atitinka. Čia apsipjaustės tą hermetiką, paprasčiausiai paskui su glaistu sujungiu ir tas dalykas vis tiek po tuo glaistu mes turim hermetiką, mes su tuo glaistu neišeinam į šonus, lieka man siūlės ir paskui vėl pergruntuojam fileriu, atsargiai sušveičiam ir dažom ir, nu, nežinau, seniausiai ką esu matęs, tai 3 metų senumo mašina, tai pasispjaudo per kairį petį, bet kol kas viskas gerai. Tai čia va toks patarimas, kas vargsta su vertikaliom fasadinėm siūlėm, kurie nepadarysi, kad jinai grotų ir jinai turi būti kiek įmanoma tiesesnė. Grįna iš polisterio daryta yra rizikinga. Čia esmė po šitą klijuojama siūlę vis tiek yra šitos seam sealeriniais medžiagos ir kaip tas sako, ir čia yra šita sealerinio tipo medžiagos, jos atitinka elastingumo koeficientus ir visas kitas nesąmonės, kurios reikalingos hermetizavimui. Tai va, galbūt tiek, sorry, už ilgą gal video, manau esmė pagaut, kaip galima apžaisti šitas vietas. Peace.